Manijos Moksleivių krepšinio lyga pristato Ateities krepšinio žvaigždės. Dieninis. Kabulį iš viršaus, puikų šuolį turi šis krepšininkas. Iš toli metą ir pataiko. Ir čia jau yra jo stipija. Noldas Jėduška, 6 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Pieninis kerta. Ir... Labai neguoja pabėgtas, nedas po kelionė. Būtų nežinau kaip, bet maladies patempė komandą. Jaučiuosi kaip ir lygos varžybose. Iš tikrųjų aukščiausia lyga. Taip smagu buvo. Ir aš manau, kad mes ateityje pamatysim tikrai puikius žaidėjus, žaidžiančius galbūt ir už vyrų rinktinę. Žinokit, pirmas tinkliukas, dėl to, kad aš labai jo norėjau.